Barselonos futbolo komanda turi naują trenerį. Luis Enrique keičia ispanas Ernestas Valverde, prieš tai treniravęs Bilbao Atletiką. Su 53 metų treneriu Barcelona sudarė 2 metų sutartį. Valverde 14 sezonų buvo profesionalus futbolininkas ir atstovavo 6 Ispanijos klubams, tarp jų ir Olympiako, Villarrealio ir Valencijos komandoms. O 2013-aisiais įstojo prie Bilbao komandos vairo. Su šiuo klubu Valverde 2015 metais laimėjo Ispanijos Super Taurę.